Sveiki, čia laida Sengirė ir aš Gintautas Kniukšta. Šiandien mūsų studijoje verslininkas, garsios įmonės Ajot šokoladas, įkūrėjas knygos šokoladas su pipirais autorius Algimantas Jablonskas. Sveiki, gerbiamas Algimantai. Ačiū Jums, kad atvykote į mūsų laidą, į Sengirės laidą. Iš tikrųjų, šiandien tokia, sakyčiau, gera proga pakalbėti ir apie artėjančias šventes, apie kalėdas, vis tiek visiems reikia šokolado, jūsų patirtis yra sukaupta didžiulė, bet aš laidą norėčiau pradėti nuo šios dienos, kai mūdu kalbamės naujienos, kad valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovas pateko už grotų. Tai yra specialiųjų tyrimų tarnyba, atlikdama generalinis prokuratūros korupcinį vertinimą. Šį vadovą sulaikė ir paprašė prokurorų jiems skirti 2 mėnesių laisvės atimimą. Už ką? Už ką valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos vadovas, tarnybos, kuri rūpinasi mūsų, sakyčiau, na, pagrindu mūsų maistu, kuri atlieka tikrinimus įmonėse, kuri sprendžia ko ir kaip negalima valgyti, atsidūrė už grotų. Iš tikrųjų, Sengirė savo laidose nekartą kalbėjo apie tai, kaip yra apgaudinėjamas pirkėjas. Na, pavyzdžiui, kalvarijų turgui Vilniuje eini, perki lietuviškus obolius, o parsineši namo lenkiškus. Ir viskas visiems yra gerai. Yra ir daugybė kitų atvejų, ir kaip paaiškėjo iš pranešimo, kurį padarė specialiųjų tyrimų tarnyba, kad šitos tarnybos vadovas reketavo verslininkus, grasino verslininkams, kad gali uždaryti jų įmonę, gali uždrausti jiems eksportą. Aš noriu jūsų paklausti, kaip didžiulę patirtį turinti verslininką, jums tai tokia žinia naujiena ar ne? Ar tai yra Lietuvos kasdienybė? Tokia mes sukūrėme. Pirmiausiai, tai aš nesu apie tai girdėjęs, jūs man čia pirmas tą pasakot, nuoširdžiai sakau, bet jeigu taip jau visai atvirai, tai aš paskutiniu metu netgi stebėjausi, ant kiek gražiai dirba veterinarijos tarnyba, nuoširdžiai sakau, reiškia, nes kai aš turėjau restoraną Kuba, tas buvo prieš 20 metų, tai aš atsimenu, jeigu ateidavo veterinarija, tai ateidavo reketas, ar ne? O paskutinius vat, metus, nežinau, nu, mažiausiai 10 metų, kiek aš turiu Ajot šokoladą, aš turiu daugiau, bet sakim, paskutinių 10 metų, nu, mes neturėjom jokių problemų. Jeigu ateina patikrinti, tai visada kalba iš esmės, visada kalba draugiškai, liepia pataisyti kažkokius, tai sakykime, netikslumus, ką reikia. Ir patikėkit, tikrai nesudavęs niekam jokio kyšio. Tikrai nuoširdžiai. Vat, nu, negaliu šitoje vietoje, nu, tos temos palaikyti kažkaip labai aštriai, žinai. Tai gal tiesiog, vat, nu, man būtų sudėtinga kažkaip kažką pasakyti blogo, nes kaip tik paskutiniu metu netgi stebėjausi, ant kiek jie gražiai ir gerai dirba. Taip, kol vyksta tyrimus, mes irgi, mūsų laida Sengirė, negali komentuoti atskirių faktų, tik tai kas aiškėja, kad buvo rasta grynųjų pinigų apie 300 tūkstančių, kad buvo suimta ir keli padalinių vadovai. Žodžiu, situacija yra tokia, kad vis dėlto daugam buvo irgi, kaip jums, didžiulė nuostaba ir atskiri verslininkai pareiškė, kad na, šito nebegali būti, mesgi gyvenam jau 30 metų atkurtoj Lietuvoje ir ta karta jau turėjo užaugti direktoriui, kurį sulaikė STT tik tai 39 metai, jis nematė sovietmečių, nežino tų visų, kaip sakoma, to, kas buvo įprasta mūsų visuomenėje, vogti iš valstybės, nes girdi vogiai ne iš savęs, ne iš žmonių, o iš valstybės, kuri na, nesirūpina tavim, bet dabar iš ko mes vagiam, iš ko mes darome, na, tokiu, kaip pasakyti, uždarbį. Kodėl ta karta, kuri turėtų jau rodyti mum pavyzdį, nėra ta karta ir mes kol kas ją, nu, negalim didžiuotis. Galiu pateikti ir kitų pavyzdžių apie mūsų jaunų žmonių. Žinot, aš manau, kad negalima taip visus, taip, staidinus, kaip sakyt, visiems uždėti vieną kurpalių, tikrai yra sąžiningų žmonių, yra nesąžiningų, matomai tas žmogus. Aš tikrai jo nei pažįstu, nei žinau, bet galbūt tokiu būdu sugalvojo taip užsidirbti, jokiais būdais nepalaikau tokių dalykų, bet, sakau, man va, tą temą man sunku labai diskutuoti, nes
Nu, aš neturiu nieko blogo veteranijos tarnybai, negaliu nieko pasakyti, nes kaip tik sakau, paskutiniu metu dar kalbėjom, stebėjomės vat, su saviškiais, kad ant kiek pradėjo gražiai dirbti. Aš irgi visai neseniai turėjau patikrinimą. Ir atėjo maloni ponė, kuri surašė, sakykime, kas jai atrodė, ką mes turime pataisyti, mes viską nusiuntėm, gavom, reiškia, raštą, kad viskas gerai ir to pasibaigė. Tai vat, tai ta tema, sakau, tikrai būtų sunku man kažką dar papildomai pasakyti. Ir dar viena skaudi tema, kurią mes turėtumėm paliesti ir jūsų, kaip verslininkų nuomonė yra, ar jūs, tarkim, branginate savo šokoladus ir jie pabrango lyginant, nu, lyginant su praėjusiu laikotarpiu arba su pusės metų. Dabar daug kalbama apie Lidl prekybos centrą, kad, tarkime, ledai Lietuvoje kainuoja 6,49 €, tuo tarpu tas pats produktas Estijoje ir Latvijoje kainuoja 2 € pigiau. Mhm. Aiškiai tokios detalės, kad didinamos kainos sūris, kuris kainavo 6, kainuoja dabar beveik 10 ir visus tos kainos 9. Jūs irgi, kaip jūs, kaip verslininkas, vertinat tokius savo kolegos, nes jūs ir Lidl irgi verslas, jie nori uždirbti, bet ir ne vienas jau į radijos stotysę girdėjau pasipiktinimą, kad na, juk mes nesam tokie turtingi, kad mes taip galėtumėm remti vieną ar kitą verslo šaką. Jūs paklausėte apie mane, ar ne? Tai taip mes pabranginom šokoladą, bet jūs turėtumėte tikriausiai irgi vat, atkreipti dėmesį, ar ne, kiek dabar visko buvo ir kiek vyksta. Pavyzdžiui, sakykim, žmonės atlyginimų nori didesnių. Žmonių nėra. Privalai mokėti atlyginimą žymiai didesnį, negu mokėjai pernai. Jeigu tik atlyginimą žmogui pakėlė, automatiškai pakilo sodra. Turi sodrai mokėti mokesčius papildomus. Pavyzdžiui, sakykime, mūsų verslas yra labai stipriai susijęs su turistais, ar ne? Tai yra Trakai, tai yra Pilies gatvė, Gedimino prospektas. Ir tų turistų yra dalelytė to, kas būdavo anksčiau. Nėra Kaliningrado, nėra Baltarusių, nevažiuoja tie patys vokiečiai. Ir, pavyzdžiui, sakykime, yra, nu, yra lietuvaičiai, bet nu, jų nėra tiek, kiek, sakykime, sudarydavo didžiausią srautą užsieniečiai. Tai, pavyzdžiui, tu tiesiog negali išgyventi su tom kainom, tu turi kažkaip tai pakelti, turi kažką tai daryti, žinai. Tai vat, tai ir vėl, sakykime. Taip, be abejo, dujų kaina, elektros energijos kaina, iš tikrųjų pasikeitė. Tai, bet sunku atsakyti žmogui, tarkime, kai jisai sako, kodėl Ispanijoje ta pati kava kainuoja 6,50 €, o mūsų prekybos tenkletą vėl mini tą patį Lidl, kainuoja 9,99 €. Nu, aš bandyčiau tikrai spėlioti, aš tikrai čia nepasakysiu nieko kažko. Ar tai tokio nėra piknaudžiavimas ir naudojimas į tą situaciją? Ta turbūt reikėtų pasakyti. Aš manau, kad tai nėra viskas taip paprasta. Pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdys, Vokietijoje, daleiskime, ne, sakykime, ne, yra 80 milijonų, ne, ir Lietuvoje 3 milijonai. Ir kai jie, sakykime, užsida vieną centuką, kaip pavyzdį, ne, sakykime, ant savo produkcijos, ne, ir padaugina iš 80 milijonų, gaunas labai gražus skaičius. Jeigu, pavyzdžiui, Lietuvoje, ne, tą centuką tu uždėsi ant 3 milijonų ir po to padalinsi tą, kad tu gavai ant tų visų, sakykime, darbuotojų, kuriems turi mokėti atlyginimus, nuomas ir tokius dalykus, tau tiesiog bus, nu, nepadengs tavo kaštų. Tai matomai, kad yra kažkokia logika. Aš niekada apie tai nesusimašiau, niekada to nedariau, bet nemanau, kad yra vien gopšumas. Tai negali būti vien gopšumas, nes, pavyzdžiui, Lietuvė nėra ta labai turtinga šalis, iš kurių tu galėtum grėžti kaip iš labai kažkokių turtingų ir ten paimti daugiau, negu priklauso. Matomai, kad yra kažkokie tai skaičiavimai, kurie yra kažkuo pagrįsti. Nu, aš vėl netikiu, kad tai yra tiesiog gopšumas. Kai mūdų susitikom ir ruošiamės laidą, jūs prisiminėt savo mamą ir jo žodžius, kad sūnau, jeigu nori būti žinomas, tapk politiku, jeigu nori būti turtingu, tapk verslininku ir jeigu nori būti laimingas, tapk sodininku. Jūs tapote verslininku, tai jūs turtingas šiandien žmogus? Žinot, lyginant galbūt su daugeliu, aš esu pakankamai turtingas, bet jeigu manęs vėl klaustumėte, ar aš turiu sąskaitoje daug pinigų, tikrai ne. Tai jeigu aš ten daug ką parduočiau, sakykime, gal aš tada galėčiau taip gyventi ramiai, bet šiai dienai, tai aš ypatingai vat, po tų krizių, kurios buvo, tai su viena ranka į kasą pinigus dėdu, su kita išiminėjau. Nes vėl, tai, nu,
nesu paveldėjęs tų turtų, suprantat, pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdžiui, tu nori auginti tokį šokolado verslą, tai turi pastoviai investuoti. Aš pradėjau tą verslą prieš 20 metų ir tai pradėjau būtent savo name, vietoje skalbyklos pasidariau mažyti tokį cechelį, kur mes dirbom, reiškia, su mano sūnumis, vienam buvo 13, kitam 17. Tai su to 13 mes gamindavom, o tas 17-inis su mano mašina be teisių iš Trakų veždavo į mūsų pirmą parduotuvėlę Vilniuje, tai ką mes pagamindavom. Tai va, tai ir po to, sakykime, nu, tu turi vis tiek, padarai vieną parduotuvę, padarai antrą, turi skolintis iš banko pinigų, atiduodi, tada žiūri, kad jau reikia įrangos, pirki įrangą, jau žiūri, trūksta transporto ir aš 20 metų aš vien tik investuoju. Aš jokių laisvų pinigų neturiu, ta prasme, vat aš, nu, pakankamai, sakykime, gyvenu įdomiai, ten važinėjau su gera mašina, gyvenu geram name, bet viskas tai yra per banką. Jūs išbandė daug ką. Skaičiau, kad jūs ir bandėt restoranus, kur žuvų, statybų, netransportinių laivų verslai buvo jūsų galvoje. Ar galit pasakyti, kiek buvo pakilėjimo kai kuriuose versluose ir kiek buvo nuosmukių? Jeigu buvo nuosmukių, kodėl? Kaip verslininkai bankrutuoja? Kaip jūs galėtumėt vaizdžiai atsakyti iš tą klausimą? Aš parašiau apie tai knygą, vat, kiek gyvenime vyksta mūsų gyvenimuose, mūsų vyksta stebuklų. Vat kai vyksta, aš papasakosiu tokią vietą labai istoriją, vat toj knygoje irgi viskas sudėta, reiškia, ir tuo metu aš prekiavau žuvim. Prekiavau žuvim ir pakankamai nemažais kiekiais, pirkdavau Kaliningrade, veždavau ten į visur, Estiją, Latviją, Ukrainą, Baltarusiją, reiškia, ir atvažiuoja žmogus, sako, Algimantai, sako, yra tokia situacija, vat yra galimybė nusipirkti laivus. Du laivus, kurie kainuoja praktiškai tiek, kiek yra metalo iškilaužo kaina. Bet tie laivai yra areštuoti Las Palmėse ir reikia sumokėti tam tikrą sumą pinigų ir plius gauti pritarimą ministerijai, kad leistų būtent mūsų kompanijai nusipirkti tuos laivus. Ir aš dabar sakau, žmogau, bet aš nieko apie tai nesuprantu. Jisai pasima popierį rodo, tu žiūrėk, sako. Per paskutinius, reiškia, vat 20 metų, jeigu netgi per patį blogiausią sezoną vis tiek uždirbdavo tiek ir tiek pinigų tie laivai, gaudydami skumbrį ieškotėjai, reiškia, ir po to ten tokie, tie laivai yra kaip fabrikas, reiškia, gaudo žuvį maži škotų laivukai, veža į tą didelį mūsų fabriką, mes tą žuvį šaldom ir gaunam, kam 42% lieka to žuvies mums, kita dalis eina atgal grįžta tiem patiem jau sušaldytos, supakuotos žuvies, jiem reiškia škotą. Ir sako, jeigu tau, jeigu nesiseks, tai žiūrėk, mes parduosim metalų laužą ir mes viską atsimsim. Ir vat pasakyti, tai jūs mane girdėt, pavyzdžiui, ar atrodo, kad tai yra, nu, verslas blogas, ar gali jisai būti kažkoks tai nuskaršiai praradimais? Nu, liktai ne, o jeigu laimėsime, tai ten bus jau milijonai dolerių. Ir mes nuperkam tuos laivus, pasirodo, kad tie laivai labai ilgai stovėjo Las Palmėse, ir visi paaugė kažkokiamis kriauklėmis. Tam, kad jas nuvalyti, kainuoja labai daug pinigų. Tada pasirodo, kad viduj viskas ten yra išpuvę, reiškia, viską reikia naujai perdaryti. Tada reikia įrangos visokios ten satelitų ir taip toliau, kad mes galėtumėm turėti ryšį ir būti toje jūroje. Tada, kas atsitinka, einam į banką, skolinamės dar milijoną dolerių, o tai yra 93 metai, kai vienas, pavyzdžiui, butas kainavo Laisvės alėjoje Kaune 14 tūkstančių, kaip dabar atsimenu, nes pirkau mamai tuo metu tą butą. Ne? Ir įsivaizduokite, ir tie laivai jau sutvarkyti išplaukė į Škotiją. Ir kas atsitinka, reiškia, per 100 metų, tuo metu gruodžio, reiškis, 15 dieną yra plus 15 laipsnių šilumos. Per 100 metų tokios temperatūros nėra buvę, tokios aukštos. O žuvis, reiškis, iš Norvegijos per Škotiją migruoja, reiškia, į pietus tik tada, kai nukrenta temperatūra iki tam tikro, reiškia, tam tikro laipsnio. Ne? Ir pas mus du laivai su pilnom įgulom, kurie turi vis tiek veikti, kurie valgo dizelį, kur reikia maitinti, reiškiasi, žmonės, kur reikia mokėti atlyginimus ir taip toliau, kiekvieną dieną mums skaičiuoja baisinį minusą. Ir pavyzdžiui, vat, ar aš galėjau apie tai pagalvoti, ar aš galėjau apie gamtą pagalvoti, ar galėjau pagalvoti, kad tie visi dalykai bus,
Ir kas atsitinka tada? Tada atsitinka tai, kad tu supranti, kad tu patikai į bėdą. Nors visi skaičiai rodė, kad yra viskas gerai. Tai vat, nu, aš vieną iš tokių pavyzdžių parodžiau, kaip būna gyvenime, sakykime, kaip žmonės. Ir kuo baigėsi jūsų istorija? Nu, istorija baigėsi, sakykime, tuo atveju sąlyginai gerai, bet aš savo akcijas perleidau savo kompanionui, prarasdamas praktiškai, prarasdamas daug, bet neprarasdamas visko. Ir tas kompanionas perėmė iš manęs kreditą, kuris buvo mano asmeniškai vardu paimtas ir mano laiduotas, nes jeigu aš būčiau, pavyzdžiui, va to nepadaręs, tai ir būtų bankrotas tos įmonės, tai aš visą gyvenimą toliau turėčiau tą sumą išmokėti kaip asmeniškai, kaip aš. Tai nuo manęs nusikabino tas kreditas ir dar liko kažkiek tai tų pinigėlių tokiam vat prasigyvenimui. Tai istorija baigėsi taip, bet buvo kitų istorijų, kurios baigėsi ir blogiau. Čia laida Sengirė ir aš Gintautas Kniukšta kalbuosi su verslininku Algimantu Jablonsku ir knygos Šokoladas su pipirais autorius. Šitą knygą jūs galite įsigyti visuose Lietuvos knygynuose, taip pat ir internetu. Na, šitą knygą aš, jeigu atvirai, Algimantai, neperskaičiau, jos tiesiog turiu prisipažinti, bet labai įsiminė kai kurių žmonių mintis, kurie perskaitė. Štai ką rašo Robertas Žebrauskis, muzikinio teatro legendos klubas vadovas. Algimantai, per tave neįsimiegojau iki 4 valandos ryto, skaičiau tavo knygą. Tikro verslininko, kuriančio iš pašaukimo istoriją, knyga, kuri įkvėps nenuleisti rankų, bandyti ką nors naujo, nebijoti dar nepažinto kelio ir žinoma tikėti savo kuriamo verslo sėkme. Na, man labiausiai įstrigo ne pati knygos pradžia, aš atsiverčiau knygos pabaigą ir čia yra sudėlioti jūsų patarimai. Taigi, noriu dabar ir paklausti, ar mūsų tauta lietuviai, ar mes lietuviai esame verslų žmonės ir kodėl mes iki šiol dar žiūrime įtartinai tos žmonės, kurie daro verslą, kurie uždirba daug pinigų valstybės biudžetui, kurių dėka mes... Na, gauna mokytojai, gauna pensininkai atlyginimus. Kodėl mes iki šiol tokie esam įtarus verslininkų atžvilgiu? Aš manau, kad čia yra kultūros dalis. Pavyzdžiui, tokioje Amerikoje pasakyti, kad aš esu turtingas, tai yra normalu ir tai yra, sakykime, manau, yra, tai yra pagarbos ženklas, kad žmogus sugebėjo padaryti verslą, nes nu, vėl nėra paslaptis, kad pavyzdžiui, padaryti verslą tikrai yra labai sudėtinga. Ir aš, pavyzdžiui, žinau, kad iš 10 įkurtų įmonių po 5 metų lieka galbūt tik viena. Tai yra, nu, žiaurų skaičiai iš tikrųjų. Ir tie, kas, pavyzdžiui, nėra darę verslo ir kurie mato tik tai verslininkus, ten, sakykime, kuriems gerai sekasi, jie įsivaizduoja, kad tai viskas labai paprasta. Bet, nu, niekas neįlis tikriausiai mūsų vidų ir niekas nesupras, kiek mes turime iškesti nerimo, streso, kiek tu turi gyvenime padaryti visokių sprendimų, kad nėra jokių išeiginių, ta prasme, kad nėra jokių darbo valandų, tu tiesiog tu dirbi, darai vat savo gyvenimą gyveni ir tas gyvenimas tikrai nėra lengvas. Ir pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdį pasakysiu, tokį labai vat artimą paprastą, mano sūnus, ne, sakykim, kuriam dabar 30 metų, sako, tėti, sako, tu žinok, sako, vat jeigu tu išeitum iš šito verslo, aš tok tikrai jo nedaryčiau. Aš parduočiau tą pačią minutę, sako, ir tiesiog gyvenčiau ramiai, žinai. Tai va čia sūnus sako, tai kuris mato, kuris žino, kuris nu, jaučia, kiek reikia man sugert va to, sakykime, va tokio va, nerimo, streso ir visokių praradimų ir ieškojimų ir taip toliau. Tai va, bet iš kitos pusės tai, ką aš darau, man nepaprastai įdomu. Aš niekada negalėčiau būti darbuotoju, kuris dirba, va, kaip mes kalbėjom su jumis, nuo ryto 8 iki 5 vakaro, atsidėti savo valandas, daryti tai, kas man būtų nurodoma padaryti. Nu, čia yra ne man. Bet kai mes kalbėjom, pavyzdžiui, sodininkų, tikriausiai, kad nu, sodininkų, jeigu aš būčiau laimingesnis. Nu, bet aš, nu, negimiau tuo, aš nu, nejaučiu to tokio didelio pasitenkinimo kasdama žemę. Nu, čia yra ne mano. Žinai. Dėl to, manau, kiekvienas iš mūsų turime atrasti tai, kas yra mums labiausiai priimtina. O verslas, tarkim, parduoti žuvį ar parduoti daržovės, čia yra kūryba. Taip pat, kaip parašyti straipsnį arba, tarkim, kokį kūrinį
sugėdot atlikti, eilėraštį parašyti. Kaip jūs įvertintumėt mūsų tą verslumą? Na, pavyzdžiui, kodėl vienas verslininkas, jisai gali gyventi iš minimumų, sukandęs dantis, bet jis tengiasi atsiskaityti su mokesčių inspekcija, su sodra, su savo verslo partneriais ir tiki, kad bus geriau. Kitas pasiima kreditą iš banko, prisiperka, tarkim, prabangių mašinų ir po keliarių metų arba net dar greičiau bankrutuoja ir tada prasideda gyvenimo atskiros tragedijos. Ką jūs patartumėt tokiem žmonėm, kurie jau puola į tokią neviltį? Žinot, aš kaip tik savo knygoje, reiškia, prašau vieną istoriją, ne, kaip čia mano buvo, nu, vat, pati pradžia vat, šito didžiojo, sakykime, verslo, kuris kaip ir viskas mano gyvenimo prasidėjo stebuklingai ir netyčia, ne, reiškia, galvoju, nuo kur pradėt, kad tiesiog, nu, neužteks laidos, jeigu aš viską pasakosiu, bet nu, tiesiog jis tokį dalyką. Mes sugalvojom, kad mes važiuosim į Kiniją pirkti, reiškia, kailinių. Ir esam susipažinę su, reiškia, su kiniečiais Maskvoj, kurie ten sako, jeigu atvažiuojate į Kiniją, ten bus dar geriau, dar įdomiau, ten mes jūs priimsim, mes jums viską parodysim, ten kainos fantastinės ir taip toliau. Nu, mes, aišku, skrendam į Kiniją, prieš tai pasiskolinę iš banko 50 tūkstančių dolerių su 60 metinių palūkanų. 60 metinių procentų, įsivaizduojate, ar ne, reiškia, 50 tūkstančių pasiskolinom, į mėnesį turim atiduoti 5 tūkstančius. Ir vienu žodžiu galasi taip, kad mes grįžtam iš tos Kinijos, nieko nepešę, praradė labai daug pinigų ir už paskutinius pinigus praktiškai nusipirkam Mercedesą, naujus kostimus ir baltus plošius ir važiuojam į Kaliningradą ieškoti idėjo, ne? Tai buvo ir tokių nesąmonių, bet vat per tai tikriausiai reikia praeiti. Aš, pavyzdžiui, dabar jau niekada taip nebepadaryčiau. Tai vat, pavyzdžiui, vat jeigu sakau, aš dabar pradėčiau moralizuoti ir sakyti, kad taip yra negerai, tai tikriausiai prieš tai vat ir turiu papasakot, kad ir aš pats perėjau per vat šitą vat neteisingą kelią. Bet, pavyzdžiui, kodėl aš priekėbau žuvim, tai vat čia vėl, bet irgi knygoje sudėti tie visi stebuklai, kur nuo manęs niekas nepriklausė. Aš tuo metu Lietuvoje kepiau skruzdėlynus, reiškia, tokie pyragėlėje, ne, reiškia, aliejų kepti, ar ten, sakym, riebaluose tam tikruose, ir aš važiavau tų riebalų ieškoti Kaliningradą, bet aš jų neradau, radau žuvį. Tai vat, tai ir pradėjo prekiauti žuvim, ar ne, sakykim, tuo metu buvo silkė. Atvažiavau silkės pirkti, pasirodo, silkės nebėra, yra hekas, ar ne, tai aš net nežinau, kas tas hekas, skambinu mamai, sako, mama, o kas tas hekas, sako, gera žuvis, kiek kainuoja, oi, sako, labai gera kaina, žinai. Tai va, čia yra stebuklai, čia nėra taip, kad aš, pavyzdžiui, būdamas 15 metų, konkrečiai buvau nusiteikęs patapti žuvies pardavėjų. Tai yra stebuklai, kurie vyksta su mumis visais, ne tik su manim vienu. Ir iš tikrųjų, aš gerbiamiems sengerės žiūrovams noriu paskaityti keletą patarimų iš Algimanto gyvenimėlio, kaip jisai rašo. Pirma, jeigu kas nors nepavyko, negriauškite savęs. Pasistengkite, kuo greičiai susitaikyti su nesėkme ir ieškokite savęs kitur. Taip, kaip jūs ir pasakojate. Taip, taip, taip. Viską praradote, bet nusipirkote Mercedes ir išvažiavote į Kaliningradą su baltais ploščiais. Ir paskui įsivaizduokit, atvažiuojamės pas tuos žuvininkus, ne, reiškia, kurie labai turtingi, labai galingi. Ir mes sakom, mes parduosime jūsų žuvies 200 tonų, bet mes neturime pinigų, mes norim gauti konsignaciją. Bet tam, kad jūs mumis pasitikėtumėte, mes galime palikti savo Mercedesą pas jūs. Tai va, tai tokių istorijų juokingų buvo. Ir aišku, jie sako, gerai, mes su jumis pasitikim. Leidžiam išvažiuoti su to pačiu Mercedesu, bet va tas įspūdis, jisai nuleido mum turėti tam tikrą imidžą, kur mumis patikėjo, davė, mes aišku viską grįžinom, labai gražiai draugavo. Antra taisyklė, nebijokite rizikuoti, ypač iki 30 metų, nes visos nesėkmės taps jūsų patirtimi ir jūs dar turėsite daug laiko ir jėgų susikurti gražų gyvenimą. Taigi, jūs iki 30 metų daug praradot? Aš 30 metų praradau viską. Nes tuo metu aš turėjau restoraną Kuba. Ir tai buvo irgi mano viena iš tokių kvailiausių investicijų. Tai buvo, vienu žodžiu, investuota į restoraną milijonas dolerių.
kas yra absoliučiai neįmanoma. Ir tas buvo vėl apie 97 metais, kaip ir minusiu vėl, tas pats butas kainavo 14 tūkstančių dolerių. Ir o aš, kadangi buvau išėjęs iš labai didelio, nu, atėjau į tą restoranų verslą iš labai didelio verslo, man labai norėjosi greitai sugrįžti tą patį Olimpą, kuriame aš buvau. Ir aš padariau vieną restoraną Kaune, kitą restoraną Vilniuje Gedimino prospektą, restoraną Kuba, ar ne? Tada išgirdau, kad nori ateiti Pizza Jazz į tas pačias patalpas į Rusiją. Tada aš ten vėl investavau, padariau pulo klubą, reiškiasi. Tada Danutės Spiragai. Danutės Spiragai Kaune, Danutės Spiragai Vilniui. Ir aš miegodavau po 4 valandas, važinėdavau tarp Kauno Vilniaus pastoviai mašinoje, pastoviai įtampoje, pastoviai strese. O mano vyrieji padavėjai statėsi namus už mano pinigus, pirkosi Mercedesus, Bembus ir taip toliau. Ir atėjo toks momentas, kad aš turėjau pasiduoti. Ir aš, būdamas 30 metų, praktiškai praradau visiškai viską ir pradėjau nuo visiško nulio. O pradėjau žinot, nuo ko papasakosiu, nes čia irgi labai įdomi istorija, irgi tokia stebuklinga reiškia. Aš padau viską, bet pasiliko man mano sukurtas Danutės Spiragų vardas, kurį buvau užpatentavęs asmeniškai savo vardu. Ir jo iš manęs niekas neatėmė. Tai aš tą vardą pardaviau už 500 tūkstančių litų. Už tuos pinigus pasidariau mažytį šokolado cechelį ir nuo to viskas prasidėjo, o dabar po 20 metų aš tą Danutės Spiragų vardą susigražinau ir vėl gaminu nepaprastai skanius Danutės Spiragus. Mūsų laidos režisierius taip pat Algirdas, jis išgirdęs, kad jūs esate šokoladų gamintojas, sako, viskas, metu televiziją važiuoju į užsienį ir darau šokoladą. Jeigu rimtai, ar iš tikrųjų yra labai sunku pradėti savo verslą? Kaip aš jį minėjau. Kodėl žmonės dažnai bijo rizikuoti? Geriau gauna minimalų atlyginimą, bet bijo pradėti kažką imtis naujos veiklos. Kas čia stabdo žmogų? Kokie pagrindiniai argumentai? Žinot, kuo žmogus yra protingesnis, tuo jisai daugiau susigalvos priežasčių, dėl ko gali nepasisekti. Ir tam, kad pradėti verslą, reikia būti tokiu sveiku avantiūrizmu. Avantiūristu, ar ne? Reiškia, bet sveiku avantiūristu, nes jeigu tu pradėsi, vat, kaip mes ir kalbėjom, iš paskolos didelės pirkti Mercedesus, tai nu, ne visada pasiseks taip, kaip mums pasisekė, ar ne? Ta prasme, čia buvo stebuklas, kad pasisekė, bet iš principo to, aišku, negalima daryti, jokiais būdais ir niekam nerekomenduočiau. Bet iš kitos pusės, kad jeigu jūs nerizikuosite, ar ne, jūs niekada nieko nepadarysite. Jeigu jūs rizikuosite ir jums nepasiseks, tai vat, pasakysiu, man labai patiko, reiškia, aš pas mane šokoladinė sėdėjo Vilniaus ir Kauno SEP, reiškia, valgytoje, ne, reiškia, banko, jie tarpus save kalbėjosi ir sako, tu žinai, sako, kiek mes pradom pinigų Palangoje. O jis įplauk, sako, kiek mums liko daug ten, žinai. Ir tas taip nustebės, o kas liko, žinai, kažkaip aš neatsimenu. Sako, patirtis. Tai va, pavyzdžiui, žmonės, kurie, reiškia, būtent bando, jie praranda pinigus, bet pas juos lieka patirtis. Ir jeigu jie yra pakankamai aktyvus, jeigu pakankamai drąsus, pakankamai veiklus, jie kitą verslą jau padarys su tą patirtim ir jau jiems gausis geriau. Ir jeigu jiems nesigaus antrą, trečią kartą, jie iš penkto vis tiek padarys. Bet jeigu jie bus aktyvus, atkaklus ir jie darys. Nes ta patirtis yra žiauriai svarbi versle. Ir labai labai svarbus yra atkaklumas. Čia jūsų trečioji taisyklė, jeigu turite savo verslą ar tiesiog vadovaujate kokiai įmonei, nedelsdami atleiskite netinkamus darbuotojus. Suburti aplink save gerą komandą turi neįkainuojamą vertę. Šiandien Lietuvoje lengva verslui rasti tinkamų darbuotojų. Ar tiesa, ką rašo žiniasklaida, kad tiesiog Lietuvoje trūksta labai, labai trūksta darbo jėgos. Ja, dabar tai yra kažkokia klaikuma, jeigu iš tikrųjų, kas liečia darbuotojus, aš jeigu nuošidžiai, aš nesuprantu, kur jie visi dingia, kodėl jų nėra, nes iš principo, nu, kaip pavyzdį, sakykime, buhalteris seniau, ne, vat mūsų laikai su jumis, tai ką jisai darydavo ryte, surinkdavo pinigus, neždavo į banką, stovėdavo eilėje, grįždavo, gaiždavo laiką, ne, dabar jisai paspaudžia mygtuką, padaro pavedimą ir jisai jau turi daug laisvo laiko. Ir daug kas yra, va taip, yra supaprastinta, padaryta, kur mes liktai turėtumėm turėti daug labai laisvų žmonių atlaisvintų nuo tos rutinos. Bet iš tikrųjų, nu, jo nėra, nu, labai mažai. Nu, važiuoju, surasti gerą žmogų yra labai sudėtinga.
Bet vat, ką aš turiu mintį, kad jeigu yra žmogus, pavyzdžiui, sakykime, kolektyvė, ar ne, kuris kenkia kolektyvo, ar ne, tai yra čia kaip bacila, jisai tiesiog gali užkrėsti visą kolektyvą blogą nuotaiką, kažkokiais negatyvais. Ir va tokio žmogų reikia atleisti kaip galima greičiau ir, nu, nieko nelaukit. Bet kodėl taip dažnai atsitinka, kad, tarkim, mūsų tautiečiai, mūsų kraštiečiai važiuoja užsienį, dirba labai sunku ir nepatrauklų darbą, tarkim, valo klozetus viešbučiuose dirba, arba dirba pačius juodžiausius darbus. Tačiau ar Lietuvoje jie, na, dirbdami kur kas galbūt įdomesnį darbą, jie neuždirbtų tokių pinigų? Kodėl mes taip tikime tais kitais kraštais, kad ten galima uždirbti, o čia Lietuvoje ne, dėja neina? Nematomai, kad tai nėra toks nėra tikėjimas, tiesiog tai yra savigarbos jausmas. Pavyzdžiui, nu, vat, Lietuvoje, jeigu aš valysiu gatves kaip pavyzdį, ne, sakykime, kažkas mane pamatys, ką apie mane pagalvos, tai yra siaubas, ne? O užsienį tiesiog aš važiuoju užsidirbti ir man svarbiausia, kad aš gaučiau teisingą atlyginimą. Tai, nu, aš taip įsivaizduoju, bet aišku, galbūt vyksta dar kitas dalykas, ar ne, kad žmogus, kai kažkur išvažiuoja kitur, jis tarsi perkrauna savo smegenis. Ir jisai tada gali daryti daugiau, negu jis darė Lietuvoje. Ir iš kitos pusės, pavyzdžiui, labai, nu, daug yra istorijų, kad jeigu vat, žmogus suskaičiuoja, kiek jisai išleidžia pragyvenimui kitoj šalyje ir kiek jisai valandų dirba ten, tai jeigu visą tai jisai darytų Lietuvoje, jisai gyventų žymiai komfortiškiau ir gautų tą patį atlyginimą. Taip, iš tikrųjų, istorijų yra labai įvairių. Toj pačioje Anglijoje, kai žmonės pasakoja, kad anksti ryte keliasi, važiuoja dirbti žuvų fabriką, vėlai vakare grįžta iš darbo, tiesiog pavargė, niekur nesinori eiti ir eina iš karto miegoti, ir te vėl ta rutina, ta pati, vėl tas pats sunkus darbas. Ir jeigu, žinote, jie dažniausiai gyvena kaip pavyzdys, kaip žinau, kad mano pažįstame, ne? Jie nuomojasi, pavyzdžiui, vieną kažkokį tai namą. Tame name turi kambarį, naudojasi bendru tualetu, bendra virtuvė, ryte stovi eilėje prie dušo. Ta prasme, kad jie ir pailsėti negali ypatingai gerai, kaip jie galbūt norėtų ar galėtų pailsėti. Aš kur kyla jūsų nuomonė tą nepagarbą savo tautiečiam, juk kiek mes girdime istorijų Ispanijoje arba kad lietuvis lietuvį reketuoja, lietuvis lietuvį netgi sumuša, netgi nužudo. Kodėl mes nebranginam viens kito? Ar jūs nebandėt atsakyti šitą klausimą? Nu, jeigu vėl atvirai, aš tikrai tokių istorijų nežinau. Sakykime, nu, aš girdėjau galbūt, bet tokių, bet kad mano būtų artimi žmonės, aš to nesugirdėjęs. Bet, nu, logiškai mąstant, logiškai, ne? Nu, tai tiesiog yra tikriausiai tam tikra konkurencija. Ir tiesiog žmogus, vat, stiprus žmogus, ne ką jisai daro, jisai stengiasi būti geresnis. Ir tokiu būdu jisai būna, nu, aukščiau kito žmogaus. O silpnas žmogus, tai jisai bando kitą žmogų nužeminti, kad jisai liktų aukščiau. O pačioj Lietuvoje verslo konkurencija tarp atskirų verslų labai didelį jūsų galva, ar ne? Na, pavyzdžiui, jūs, šokolado gamintojas, jūs turit labai daug konkurentų. Tikriausiai, kad neturiu daug konkurentų, bet... Bet aišku, žmonės vėl, tai yra nebūtinai mano versle, tiesiog žmogus, nu, žmogus žmogui nėra lygus, ne? Ir, nu, aš vėl tokį istoriją papasakosiu, man kas labai yra įstrigę, ar ne, reiškia. Galvoju, vėl kiek čia galima pasakoti, kiek ne, ar ne, nu, bet kaip pavyzdį, ar ne, sakykime, sugalvojau daryti naują šokoladinę. Ir man labai patiko Ali šaldytuvas naujas. Jie tuo metu buvo tik atsidarę prie Halės turgaus. Reiškia, ir aš atsivedu savo, jau, reiškia, dizainerį, sakau, žiūrėk, man labai, vat, čia vat, geras tas šaldytuvas, galvoju, man labai tiktų. Susitinku Ali savininką ir klausiu jo, tai gerbiamasis, čia mes esam kolegos, gal pasakytum, kur galėčiau tokį patį nusipirkti. Ir gaunu tokį labai labai netikėtą atsakymą, reiškia, tokį labai arogantišką, tokį, nu, tokį išvirš, tokį, nu, tokį, nu, neskanų. Tai kodėl aš turėčiau tau sakyti, žinai? Ir aš taip, nu, galvoju, nesakau, bet galvoju, žmogau, nu, aš už tave turiu patirties, nu, 20 kartų daugiau. Aš tau galėčiau informacijos duoti 20 kartų daugiau, negu tu man pasakysi. Aš, aišku, nueisiu internetą, įlysiu, aš susirasiu tą šaldytuvą, ar ne? Bet pavyzdžiui, va tokia arogancija, va toks, va, sakykime, daleiskime, toks pasiputimas žmogaus, ne?
aišku, jis atstumė. Tai vat, nu, po to tu nebenori su juo draugauti, žinai, arba turėti kažkokių tai reikalų. Tai va, bet yra ir labai fainų žmonių, su kuriais labai gražiai bendraujam, dalinamės, keičiamės nuomonėmis, keičiamės informaciją ir taip toliau. Ketvirtas jūsų patarimas iš jūsų knygos – šokoladas su pipirais. Taigi visada įsikelkite didesnius tikslus, neįsivaizduojate, kad galite pasiekti. Patys nustepsite, kiek daug galite. Šiandien, Algimantai, kokius jūs dar savo tikslus keliate? Žinot, kai būna labai labai sunku, o paskutiniu metu tikrai buvo nelengva, ne, ten tie visi išbandymai ir ten ir pandemija, ir dabar karas, ir tas turistų nebuvimas, tai būna, kad svyra rankos ir nori tiesiog pasitraukti, viską parduoti ir ramiai gyventi. Bet kai tik truputėlį atsigauni, gauni tą tokį, reiškia, gaivų gurkšnio oro, ir tada pradedi galvoti, o ką tu gali padaryti. Bet ir vėl, ne vien tai, kad aš tą darau, bet vėl vyksta stebuklai tam tikriem. Bet su manim gyvenime tikrai labai, bet aš manau su visais, ne tik su manim. Skambina man sūnus iš Amerikos, kuris ten turi verslą ir labai nemažą verslą, reiškia logistikos. Ir sako, tėtė, tu žinai, sako, įsiskyriau su savo kompanionu. Ir ar tu norėtum su manim kartu daryti Amerikoje verslą? Sakau, sūnau, tai aišku noriu, nepaprastai įdomu. Ir vėl mes pradėjom su juo kalbėti ir pasirodo, kad tai yra nu, nepaprastai įdomu ir labai labai daug galimybių. Ir vat, jeigu pasiseks, tai tada bus mano ambicijos, nu, kaip pasakyt, nu, tokios užkeltos, apie kurias aš net nesvajojau seniau. Nes, pavyzdžiui, ten padaryti tokio Amerikoje visą tinklą tokių šokoladinių, nu, tai yra nu, labai įdomu. Dar viena jūsų taisyklė, kad kai ką nors pasieksite, nemanykite, kad taip ir bus visą laiką. Nepradėkite taškytis pinigais ir nepasijuskite dievuku. O jūs, Algimantai, buvote kada nors labai labai turtingų pasijutęs ir taškytės pinigais? Žinot, kai man buvo 30 metų ir aš buvau pakilęs į savo va, tų pasiekimų viršūnę. Jis buvo 300 metų vyrukoje, ne, reiškia 300 kvadratų butas, Mercedes'as su dimantukais, reiškia su Armanis sėdynėm. Ten ofisas rotušės aikštį nuosavas, keliauji po pasaulį, pinigų ten turi nebežinai kiek, ar ne. Tai neįmanoma nepasijausti dievų ir nepradėti galvoti, kad tu viską gali. Bet vat būtent dievas tada išgirsta ir sako, palauk, dabar aš duosiu tau pamokų. O dabar tu, pasime, suprasi, kiek nuo tavęs daug priklauso ar kiek mažai, ar ne. Ir būtent tada aš ir gavau tų pamokų labai daug. Ir va, ta mano knyga ir parašyta va, tiems, kurie labai yra pasipūtę ir įsivaizduojantis, kad aš viską galiu. Tai aš bandau tiesiog va, per savo gyvenimą paneigti, kad nuo mūsų priklauso labai mažai. Nuo Dievo priklauso daug, nuo mūsų labai mažai. Ir va tie stebuklai, kurie vyksta su manim gyvenime, sakau, čia ne mano sugalvota, aš tiesiog kažkas atėjo pas mane, kažkas pasiūlė, kažkas mane kažkur tai, sakykime, atstūmė. Ir va tas, nu, toks jausmas, kad kažkas tai valdo, va kažkokios jėgos valdo ir mane vedžioja už piršto per tuos labirintus. Gerbėjai Sengirės žiūrovai, iš tikrųjų mūsų pokalbis, sakyčiau, toksai gana įdomus ir galbūt ir jums kilo idėjų ir minčių klausantis mūsų pašnekovo Algimanto Jablonsko, kaip pradėti savo verslą. Galite pasakyti keletą žingsnių? Na, tarkim, paprasčiausia, kokį čia sugalvoti, žuvį nupirkti Ispanijoje ir parduoti brangiai Lietuvoje. Ja, žinot, aš manau, pirmiausiai reikia pajausti, kas patinka, ar ne? Man, pavyzdžiui, nu, kas tau patinka? Nu, pavyzdžiui, kažkam patinka siūti. Gal kažkam patinka auginti kažką, tai gal kažkas internete labai stiprus yra. Ir aš neturiu tokio konkretaus pavadinimo, bet kaip paskui, tiesiog sekite ženklus. Ir va, jeigu jūs būsite savo vietoje, jums seksis. Bet jeigu jūs darote, va, pavyzdžiui, kai aš esu Rana Kuba renginėjau Kaune, ar ne, aš turėjau tiek barjerų, aš tiek turėjau visokių stabdymų, tiek turėjau visokių problemų, aš per jėgą padariau, per didžiausią jėgą viską padariau ir po to viską praradau. Ir ne tik tai praradau, ką padariau būtent su tuo restoranu Kuba, bet ir su visais kitais dalykais.
Taip, kad galbūt nereikia nieko daryti per jėgą, bet reikia būti atkakliam, reikia daryti, ieškoti savęs. Jūs šokoladą gaminate pagal belgiškas tradicijas ir daug receptų sukūrite jūs pats. Taip. Kaip sukurti receptą šokoladų? Kaip gaminti šokoladą? Jūs galite papasakoti trumpai, kaip tai vyksta? Žinot, vat čia vėl, nesakykim, tokių dalykų tikriausiai neįmanoma išmokti. Čia vat yra, nu, yra duota, nesakykim, arba nėra duota. Ir tiesiog yra tam tikras jutimas, ką galima padaryti ir kaip padaryti. Nu, kaip pavyzdžiui, aš niekada nebuvau konditeris. Ir aš niekada, sakykim, nekepiau, nekūriau tortų. Bet pavyzdžiui, vat, kai mes padarėm pirmą šokolado parduotuvę, kuri buvo tik tai šokolado parduotuvė, ir kai vasarą, pavyzdžiui, sakykim, ten buvo plus 30, to šokolado niekas nebepirko, reikėjo prigalvoti kitokių dalykų. Tada atsirado ledai, atsirado tortai, atsirado kava, bet pavyzdžiui, tortą. Atsiprašau, vėl, aš pasikviečiau specialistus labai kietus iš Vilniaus, pasikviečiau iš Kauno, iš Klaipėdos, aiškiai, ir visi darydavo, ir visi gaudavosi tokie, nu, labai vidutinio lygio. Tada gamybos vadovai sakau, žiūrėk, nu, mes turim belgišką biskvitą, turime florentinus, turime, reiškiasi, marcipaną. Pandom. Ir mes patys padarom, reiškia, padarom, žiūrim, ragaujam, galų gale, aha, vyšnių reikia, tvarkoj, dedam vyšnių, žinai. Įdam vyšnių, padarom specialų genažą, reiškia, tą turtuką padarom šokoladinį tokio skanumo, kad jisai Londono parodoje laimė aukso medalį. Ir vat pasakyt, iš kur tai yra, aš nežinau, nu tiesiog vat kažkokia intuicija, kad nu dedam tą, darom tą, pamėginam šitaip, ir jisai gaunasi. Nėra, kad, vat, sakykim, vat, knygoje aš pasimčiau receptą ir viską tai sukurčiau, žinai. Ir visi mano tortai sukurti tiesiog, vat, iš mano galvos, iš kažkokio tai sugalvojimo, bet ne iš jokių knygų. Jūsų parduotuvės yra visuose pagrindiniuose Lietuvos miestuose. Ir taip. Visur ajot šokolado galima įsigyti, tiek Vilniuje, tiek Šiauliuose, tiek Klaipėdoje. Taip. Ar jūs bandėt kada nors mintise paskaičiuot, kiek Lietuvos gyventojų ragavo jūsų rankų darbo šokolado? Žinokit, ragavo labai daug, pasakysiu kodėl. Mes darom šokolado tokias edukacinės programas. Važiuoja pas mus grupės, ypatingai labai daug atvažiuoja vaikų klasių, atvažiuoja ypatingai pas mus vatitrakus, kur mes turime šokolado skulptūrų muziejų, ir turim tokią pasidarę edukacinę klasę. Tai vat ten aš pasakoju apie šokolado gamybą, apie šokolado istoriją, rodau, kaip gaminama šokoladas, po to gamina patys mano, reiškia, tie lankytojai šokoladą, ką pagamina pasiimą, laimi prizus, laimi loterijoje. Tai yra labai labai smagi vienos valandos maždaug atrakcija. Po to pasižiūri muziejų ir viską, ką pagamina, prasiveža savo artimiesiams pavaišinti. Tai vat tokiu būdu aš esu ypatingai daug to šokolado pavaišinęs ir davęs paragauti Lietuvos gyventojų. Ir ne tik Lietuvos. O šventės pagyvina prekybą ar... Jūs turite nuolatos tą patį, galbūt pirkėją ar... Labai. Pavyzdžiui, vat, mes per reiškia, lapkritį ir gruodį suprekiaujam vos ne tiek, kiek per likusius kitus mėnesius. Turime tik, kad nu, pakilą apyvartą 2-3 kartus per tuos 2 paskutinius mėnesius. Bet aišku, tai būna, kai perka įmonės. Kai, nes, pavyzdžiui, sakykime, įmonės užsakinėja šokoladą, ir būna visokių nepaprastai įdomių užsakymų, ten su visokiausiam žmonių fantazijo. Tai vat mes esam šokolado manufaktūra, kurį galime žaisti su kiekvienu užsakymu. Tai va čia tuo mes esam pranašesni už kažkokį didelį fabriką, kuris galbūt nu, nemėgintų padaryti kažko tokio labai individualaus. Na, valgyti šokoladą ar sveiką? Aš pavyzdžiui, kai rašau straipsnius, būna, kad šokolado plytelė ar tarkime, pergalės padeda. Tiesiog, vadinasi, šokoladas turi kažkokios energijos. Su jūsų sukurtas šokoladas. Žiūrėkit, ko jis šokoladas, ypatingas? Šokoladas tai yra daržovė. Ir, pavyzdžiui, daleiskim, vat, visi dietologai, ar ne, jie netgi rekomenduoja valgyti šokoladą. Bet jie, aišku, rekomenduoja valgyti visai be cukraus. Tai mes, pavyzdžiui, turime pas save tokį be cukrį šokoladą, visiškai natūralų, ir kuriam saldumą duoda, pavyzdžiui, tik razinos. Tai, pavyzdžiui, kaip yra įsivaizduojat šokolado plytelė
jinai yra tokia, reiškia, su nu, kvadratukais, tai į kiekvieną kvadratuką dedam vieną džiumį, tokią, nu, specialiai, reiškia, reziną, ir kai tu valgai va tokį šokoladą, jisai tikrai yra absoliučiai sveikas ir tikrai labai labai naudingas. Jeigu kai valgai pienišką arba baltą šokoladą, kuriame kakavos produktų yra mažiau, ten daugiau yra pieno miltelių ir cukraus, jau jisai nėra tiek naudingas, bet aišku, jis yra labai skanus ir jį labai mėgsta vaikai, sakykime, tai vat, bet vat, jeigu iš tikrųjų norite kokybiško gero šokolado, tai reikia žiūrėti, kad būtų kuo daugiau kakavos produktų. Tai jūs galima vadinti, na kaip čia, nesmulkusis vidutinis verslininkas, turbūt taip. Ar tiesa, kad smulkiam ir vidutiniam verslui valdžia labai jį varžo, uždeda didelius mokesčius? Ar jūs bandėte į šitą situaciją gilintis ir lyginti su kitų šalių verslininkų mokamais mokesčiais čia Lietuvoje? Ar iš tikrųjų mes mokam didelius mokesčius valstybei? Žinokit, nesigilinau, jeigu atvirai. Tiesiog žinau, kad yra tos taisyklės, kurių aš nepakeisiu ir aš tiesiog bandau prisitaikyti prie tų sąlygų, kurias turi visi. Ir viskas, ir darom tai, ką mes galim daryti. O jos pakeliamos jums? Žinot, būna labai sunkių periodų, būna lengvesnių, bet pakeliamos. Tai Lietuvoje galima daryti verslą ir iš to puikiai pragyvent? Žinokite, sekant jūsų pavyzdžių. Žinokite, tikrai galima ir tikrai galima pragyventi. Tik aišku, va dabar sakau, ta situacija tokia siaubinga su žmonėm. Tai pavyzdžiui, vat, jeigu, sakykime, sugalvotų, nu kaip pavyzdžiui, ne, sakykime, šeima, ne, sugalvotų išeiti iš kažkokio tai valdiško darbo ir padaryti va tokią šokolado parduotuvę kaip mūsų, ar ne, tai aš manau, kad ir jeigu jie patys dirbtų, tai būtų, manau, tikrai būtų ir uždarbis geras ir būtų priežiūra tos parduotuvės įdėlį ir ten turėtų tikrai daug klientų. Iš tikrųjų, labai gražus jūsų yra pristatymas, kaip jūs rašote. Beveik kas rytą šviežia šokoladas vežamas į Vilniaus, Kauno, Klaipėdo, Šiaulių ar Mažeikių parduotuvės. Netgi Mažeikiuose yra jūsų parduotuvės. Redro stiliaus šokoladinė aplinka, sentimentali muzika ir net romantiška pardavėjų apranga daugeliui primena saldžią vaikystę. O jūs pats ar valgote šokoladą? Aš ragauju, nes man labai patinka kurti, tai tu negali, nu, kurdamas neragauti. Tai vat to ragavimo pilnai užtenka. Taigi artėja šventos kalėdos ir čia Sengirės laidoje mes kalbame su gerbiamu Algimantu Jablonsku, verslininku ir garsios, jau sakyčiau, tarptautiniu mastu, taip, įmonės Ajot šokoladas įkūrėjų. Ir tiesiog kviečiame visus ragauti jo pagamintų šokoladų. Na, taip pat ir perskaityti Algimanto knygą Šokoladas su pipirais ir kaip jau įsitikinome iš mūsų pokalbio, iš tikrųjų knygoje rasite labai daug vertingų patarimų, kaip pradėti savo verslą, kaip įgyvendinti savo tikslus ir uždavinius ir kaip nepasimesti, jeigu šitas verslas jums nepasiseks. Na, o pabaigai aš norėčiau pacituoti žinomos kovotojos už geresnės verslininkų sąlygos Evaldo Šiškauskienės, Lietuvos pramoninkų konfederacijos viceprezidentės žodžius. Mane sužavėjo dinamiškas pasakojimas, perskaičiau vienu įkvėpimu ir susimaščiau. Iš tiesų, kiek daug gyvenime lemia atsitiktinumai, kokiu įdomiu laiku gyvename, kiek daug galimybių, tačiau ne kiekvienas Algimanto kartos verslo žmogus trykšta tokiu nepaprastu optimizmu, charizma, energija, linksma ironija ir tikėjimu tuo, ką daro. Čia buvo laida Sengirė. Aš jums, gerbimieji optyvi žiūrovai, dėkoju už dėmesį, dėkoju už jūsų atsiliepimus apie mūsų laidą. Kviečiu visus prenumeruoti savaitraštį Šiandien. Prenumeratą priimame visuose Lietuvos pašto skyriuose, internetu, prenumeruok.lt, prenumeruoti.lt. Nuoširdžiai kviečiu paremti lietuvišką spaudą, paremti lietuviškas knygas, skaityti jas. Na ir linkiu šventėm padovanoti
savo draugams, pažįstamams Algimanto Jablonsko knygą Šokoladas su pipirais. Algimantai, o jeigu atvirai, kodėl čia reikėjo pridėti žodį su pipirais? Tikriausiai tai yra nuoroda, ne, kad gyvenime nėra viskas tik tai saldu. Ir kad yra tie kalneliai. Ir kad tas šokoladas yra saldus, bet kartais patenka ir pipiriukas, kuris truputėlį kanda. Tai va, tai galbūt su tokia intencija. Kągi, palinkėkim, kad mūsų gyvenime tų pipirų būtų kuo mažiau ir kad mums visiems, kurie nori užsiimti savo verslu, verslais, pasisektų. Čia buvo laida Sengerė ir aš, Gintautas Kniukšta, tariu jums sudė. Ačiū, viso gero. Aš Irena Stražinskaitė-Glinskienė. O aš Aušrinė Zakaraitė iš Kelmės. Nuvėdvė abėdvė kiveitam, prenumeruotė, truopni laikraštį. Katras vadenas šiandien. Katra myra žemaitiškas priec. Vat katras vadenas mona žemaitėje. Pavėzdėkit.